Sveiki, mano vardas Edita. Papasakokit, prašau, kodėl kreipėtės, kas jūs paskatino kreiptis pagalbos ar patarimo? Na, kadangi daug praleidau laiko besimokydama, labai pradedu jausti įtampą kaklo srityje ir, pradeda tiesiog nemaloniai skaudėti. Supratau, o daugiau kažkokių tai jau simptomų kitų yra, kažkokių skausmų atsirandančių ar kaklo srityje? Iš tiesų pastebėjau, kad labai nemalonu yra tiesiog miegoti, labai prastėja miego kokybė. Supratau, ar kiek senai jau dabar vargina tokie, kaip sakytume, čia jau kurį laiką, kiek mėnuo, daugiau? Jau gal daugiau negu mėnuo, sakyčiau labiau 3. Supratau, o sakykit, kažkokių tai diskomforto judėjimo metu, nežinau, amplitudžių, rankų pakelimas, pečių srity yra skausmas? Labai limituotas pakelimas pečio. Skausmas yra kažkoks. Taip, pati amplitudė atrodo. Gerai, dėkui labai. Tai mes dabar pasidarysim įsivertinimą jūsų judesių, raumenų balanso, disbalanso ir aptarsim, ką galima pakeisti, kokią korekcijas ar kokius pratimus, kas jums tinkamiausia šiuo metu. Gerai, ačiū.